Jūs nepatikėsit, kas čia vyksta. Jūs nepatikėsit. Žiūrėkit, kas iš kablio lyg parodyti. Sveiki, bičiuliai. Irkluojas į savo užsišertą jau vietą. Prieš kelias dienas ir bandysim čia gaudyti karosus, linus, nežinau, kas kips, raudės. Tai vat, bus video splūdinė. Ir bandysim pasėdėti iki vakaro. Karščiai. Belė kokie, nelabai plėšri žuvis vaikšta. Tai gal, vat, sakau, linų kažkokių karosų. Ir panašiai. Tai vat, baigiu atlaukti vietą. Prieš kelias dienas pasišėriau čia. Pažiūrėsim, suveikia tas jaukas ar nesuveikia, ar iš vis nieko nepagausiu. Tai vat, tokias takelės. Nukabliuosi vietą, užsišvartuosi, dar daugiau kažką pasakysi, gudrėsi. Dabar plaukiam. Nu va, viskas, atplaukiu į vietą, kur žvejosiu. Dabar čia pasišersiu iš valties, kad kažkokių durnų kukulių nereiktų formuoti, mėtinti dar kažkokio, tiesiog va, per bortą, pašarą ir viskas į tašką. Nuplauksiu, užsinkaruosiu. Dabar dar biškį paplaukiu, čia pasižiūrėjau, po vandeniu ne vienas perlinės kruopas nebėra, ne viena žirnio, o supyliau kažkur ne vieną kukurūzą. O supyliau tikrai gal apie 2 litrus pašaro prieš 2 dienas. Tai vat, galvoju, sakau, tikrai, na, kad 2 litrai prieš 2 dienas, na, galvojau, vlemba, užruks, suės šitas žuvis, nesuės. Tai vat, užsimaišiau jau pašaro iš namų. Dar į tą, ką aš jums dabar parodysiu, įdėjau perlinių kruopų ir žirnių. Tai va, toks bus pašarėlis, daug stambių detalių, visokios perlinės kruopos, žirniai, kukurūzai, visoks velnės. Tai va, biškelį porą tokių dėžučių įsibarstysiu. Na ir pradėsim žvejybą. Sakau, dabar yra kažkur 3. Na, iki vakaro pasėdėsim, kol pradės temt. Liko pas nemaloniausias dalykas, susirišt meškerę, kurios ilgis 3,90. Kai tavo valtis 2,20. Gaudysiu šiandien ant dzikų. Matot, nesidėjau į juos česnako. Karštis jau spėjo kai kurie ir susikokonuoti. Tai va, dzikai bus česnako skonio. Žvejybos vietą pasirašiau. Pasišėriau, užsilankščiau nendrės, kad žinočiau, kurioje vietoje pašerta. Tarp šitų dviejų maždaug ir mėsiu. Kabinam dzikėlį. Kokius 3-4. Kažkas tokio bus. Švaisime vandenį.
puodelis kema. Per mažas. Pasižiūrėkit, kokio dydžio linis. Aš apšalęs, apšalęs. Iš kur čia tokie žaliokai? Nerimu. Va čia tai žuvis. Va taip atrodo mano rankos. Kaip linai elgiasi paros metu? Pasak daugelio autorių, linai maitinasi visą dieną, nuo aušros iki 10 valandos ryto, rausiasi dugne netoli kranto tarp vandens augalų. Vėliau pasitraukia šiek tiek gilyn ir rankioja moliuskus ir lervas nuo augalų lapų, laikydamiesi vidutiniuose vandens sluoksniuose. Vidurdienį linai pakyla aukštyn ir renka maistą nuo vandens paviršyje plaukiančių lapų apačios. Tokį jų elgesį išduoda savotiškas čepsėjimas. Vėliau linai aprimsta, pasitraukia toliau nuo kranto, o vakarop sugrįžta į pakraščius, į augalų sąžalynus ir laikosi vidutiniuose vandens sluoksniuose. Saulė leidžiantis, iki pačių sutemų linai nusileidžia gilyn ir vėl rausiasi po dumblą. Reikia pažymėti, kad jei rytas išaušta saulėtas ir šiltas, linai nuo dugno pakyla greičiau, o jei diena apniukusi ir šalta, linai dumble rausiasi iki vėlyvų pusryčių. Meškeriuojant linus, masalai dažniausiai naudojami sliekai, tačiau linai neatsisako ir uodų truklio lervų, dėlių, apsiuvų, moliuskų, duonos, šutintų bulvių, kukurūzų bei žirnių. Pagrindinis linų maistas įvairi dugno fauna. Tai įvairių vabzdžių lervos, nors augalinį maistą linai netaip mėgsta, tačiau kartais minta planktonu. Senoliai tiesiog dievina sraigės, besirenkančias ant povandeninių augalų. Tačiau tiksliai linų skonį nustatyti sunku, nes jis labai priklauso nuo metų laiko, kuris tiesiogiai susijęs su vandens temperatūra. Pavyzdžiui, pavasarį linai labiau mėgsta gyvulinės kelmės maistą, todėl ir masalas turi būti toks. Išilus vandenį linų meniu pasipildo planktonu ir net kai kurių augalų šakniastiepiais. Todėl ir meškeriotojas turi daugiau galimybių pakauti lyną, jei ant kabliuko mauna kukurūzą ar tešlos gabalėlį. Nu va, pasitaiko ir tokių monstrų. Činajaus. Pažiūrėk, čia mano rankytė. O čia raudė. Va čia tai raudė. Galvojau, kad lyna vėl iki pliurijų. Kai davė. Ai, tu saučiu. Kablin, nesulankstyk. Atidok, ai, tu saučiu. Raudė monstras.
Tai va, tokia ir ta žvejyba. Krūva raudžių, vienas geras lynas, viena gera raudė ir viskas per vakarą. Dabar po 7:20 kažkur. Kažkoks šušaras kabinas. Nuo dugno. Tai va, ar nuo dugno, ar ne nuo dugno. Vis tiek. Smulkmė kabinasi, daryk ką nori. Nežinau, reikia gal atsisakyti. Na, kitą žvejybą. Tiesiog šertis kukurūzais, žirnys. Atsisakyti to kažkokio, nežinau, pašaro normalaus. Nusistambinti. Ir gaudyti irgi galbūt ant kukurūzo, nors čia man ir kukurūzai nėra suveikę. Bet jo. Baigėsi dzikūnai. Sėdžiu ant valties krašto, nes jau viskas pizdėts šiknai kapiec. Nors ir su paminkštinimu. Nuo mašinos sėdynės kažkokio paralonų gabal, bet vis tiek šikna jau viskas užtirpa juodai. O paskutinius sekundus dar ir čia jau liko. Nu, dar kokiais kelis metimus padarysiu ir viskas. Ir varysiu namo. Bele kiek šušaro. Nu, kaip nebele kiek. Irgi nedaug. Kažkiek tiek. Lynas, raudė. Kiek žuveliokai. Laukit žuveliokai. Sveiki visi, vėl esu ant vandens ir vėl bandysiu čia gaudyti lynus. Plaukiu į savo vietą, plaukiu, žiūri kažkas burzgė, nu burzgė, ką aš žinau. Pasižiūri, primeskit, ekskavatoris už manęs dirba. Net nesuprantu, ar jis vandenį dirba, ar ant kažkokio, nežinau, plūdurą. Kažką kasa, kažką daro, karočiu. Normaliai. Ir man nuo jo reikia kažkur žvejoti kokį vos ne 20 metrų. Kad vos, nu plemo, prie pat. Nu čia normaliai, karočiu, pizdėts. Šakės. Pasirašiau, nežinau, pašarų visokių velnių. Bet dabar pystas ekskavatorius dirba. Nu čia nauja. Šiaip būdavo klasiškai durneliai su motorkiam, dabar ekskavatorius. Kažkas naujo. Čia gal tikriausiai bus sezono topas. Tai va. Kažkaip neįtikėtina. Vidury prūdo ekskavatorius. Nu gerai, bandysiu prisiplaukti, pasižiūrėti kas, kur ir kaip. Ir nu ką aš žinau. Gal pabandysim ir pažvejoti. Neaišku, kaip čia bus. Viskas ok, ekskavatoris dirba ant žemės. Čia kažkokį krantą rausė šalimais, bet visai prie pat. Visio, atplaukė į vietą. Nu, jeigu kartais manęs girdės ekskavatoris, tai sorry. Tai va, viskas. Pasišersim, pašaras jau sumaišytas iš namų. Ką naudojau pašarui, galit pamatyti vat dabar. Ir ką, viskas. Išsibersiu pašarėlį, dabar yra lygi 4 ir pradėsim linų žvejybą. Tai vat, turiu boilių, turiu kukurūzų ir turiu žirnių. Esmė čia yra prasimūšti pro smulkmę. Ir, nu ir ką, ir bandysim nuo dugno ieškoti tų linų. Visio, šeriam ir žvejojam.
viskas pasibaigė. Tiets, kokia žuvį turėjo, va, rankytė stebėdreba. Eik tu peklą, su visu pavadžiu, su viskuo karočiu, va. Du šviniukai liko. Eik tu načiat. Alinas apie koks, nežinau, 3 kilos gal. Pizda, kai traukinys, va, kur nori. Jūs neįsivaizduojat. Tai man atrodo, ir tarp jį nufilmavau. Su povandeninė kamera. Jeigu, nu, bent jau tai pagal idėją turėtų būti taip. Sėdžiu valtį, 7:30. Uodai puola. Nuo dugno paėmė 3 kukurūzų. Pats geriausias metas šitam telkinį žvejoti tada, vat, kai pradeda varnėnai tūpti čia ant laidų ir ant nendrių. Tai vat, nežinau, ką čia daryti. Po 8:20. Nuvėjo tas linas, nežinau, jis ten kokio 3-4 kilogramų buvo. Kapiec. Žiauri liūdna. Vsio. Šitą video taip ir pabaigsim. Šitą gaidą liūdna. Nuvėjo gyvenimo žuvis. Ačiū žiūrėjusiems. Bet turiu dar kartą įsijungti kamerą. Jūs nepatikėsit, kas čia vyksta. Jūs nepatikėsit. Užsidėjau kukurūzą žirnį ant dugno. Padėjau. Žiūri, eina plūdė. Pyst. Opa. Vėl tas pats.
Žiūrėkit, kas iš kablio lyg parodyti. Tai vat, tokie čia kiaulės plaukė. Kablis atlinkinėja. Nuo 18 valą, kaip nežinau, kaip nieko nebūtų, va, ting, visa gera. Lynas tikriausiai buvo. Bet tokia didžia. Palaikiu gal kokios, nežinau. 5 sekundės. Ana, kokį gal 30, dar spėjau čia pasivartyti žuolės kolnuvė. Nežinau, turiu dar va su savim žirniu išsivyręs. Reikia to žirnius čia išpilti, užšert vietą dar. Tikrai grįšiu. Su visai kitais kabliais. Su visai kitais pavadėliais. Nes neįmanoma, ta prasme, čia... Ai, gerai, visio, jungiam čia nafiką. Vakaras grįžom su draugu va, iš žvejybos, vėl toje pačioje vietoje, kur praeitą kartą gaudėjom linus. Tai ką, pasikeičiau visokias sistemėlės ir atsirevanšavom. 5 linai ir 2 raudės. Tai va, raudės paleidom, linus ant keptuvės, sakėm, pabandysim paguldyti. Ir ką, nu ką, pasiteisino sistemą, vieta užsišerta. Dar keletą dienų išėlės bandysim čia gaudyti. Tai va, nu gali parodyti dar, ką prilupam. Tai va, tikrai neblogi. Yra apie tokių kilinių, sakykim taip. Ir va. Tai va, toks laimikis. Šis berods didžiausias. Pora tokių nedisku. Nu ir tokie neblogi. Tai va. Super, žvejyba.